Netrukus laidoje tūkstantis pasaulio stebuklų. Jis kaip pradėjo sakyti tos kainas. 800 eurų. Sako, žydai kūrė mūsų šitą vietą. Pati parliuoksėjau, supratus. Na, pa, nestabdyk. O, va, žiūrėk, filme sudalyvavom. Kur Zazada studijos. Vartai į Taukalį. 2000 metrų aukštyje. Sako, jūs čia negalit nakvoti šituose kalnuose. Mums čia nesaugu. Valandą laiko tamsuoja serpantinais. Bandom. Stebėti tą visą šurmulį. Tai Marakešas, tai jau yra kietai. Galvų valgymo procedūros. Nežinai, kokia tu čia tą galvos dalį valgai. Tęsiasi tūkstančio pasaulio stebuklų kelionė po Maroką. Audrius įprastai nemėgsta perkrauti automobilio turistiniais suvenyrais, juolab kilimu, bet šį kartą pagundai neatsispyrė ir jis. O gal tai lėmė Almo žodis? Kas ten žino? Vidury kalnų kaimelis, kuriame suradom kooperatyvas, audžiantis kilimus. Kaip grožis. Kokie čia darbai? Vis tiek Marokė kilimų kultūra jinai yra ir tu turguose jos matai daug labai nekokybiškų daiktų įvairių, kur ten 15 kainuoja pinigų. O čia po keliui važiuojant užkliuvo už akies ankstų rytą dėdė kabinantis kilimus ant tvorų. Vidury niekur, laukuose. Staptelėjom, nes kažkokį įdomų gražų daiktą pamatėm, sako, mainom pasižiūrėti, ką jie čia gamina, nes pravažiuoti tai reiškia pravažiavai, o sustoti jau, kai sustoji, tai visokių tų istorijų užgimsta ir susipažįsti. Ir... Tipo, 11 geltono, žalio, raudono kraštelis. Feminės, kooperatyvė, kažkaip tai kilimų gamyba, žinai. Kaip sakytum, gal kaip ir namuose įrengta erdvės, kur sudėti kilimai, kažkokios ekspozicijos sukabintos ant sienų, tie kilimai per 3 aukštus. Nu, grinai namas, kur va, žmonės ateina, atneša, kas namuose audžia tuos kilimus, kas atėjo vietoj gali tą daryti. Tai... Audimo. Įranga. Principas tas pats, tik tai matai, kokio augumo įvelia dalykus. Šitokio atliekų ir kitų. Pagavo tą mintis, kad galbūt mums būtų labai, labai smagu irgi vieną savo įsigyti kažkokį tai unikalų kilimą ir parsivežti prisiminimui. Ir ant sieną, ir ant žemės, ir kur tik nori. Tai mes net nežinodami, kur ką panaudosim, nusprendėm, kad gal mums kilimo reikia. Nu, mesgi saugios žmonės galim nuspręsti, teisingai. Tai apžiūrėjom tos kilimus ir jau sakom, let's talk about price. Pakalbėkime apie kainą. Šiandien dar negėlėm arbatos. Čia kiekvienose namuose gaunam arbatos kainą. Jis kaip pradėjo sakyti tos kainas, tu savo kilimukai, žinai, toks. Pasidomėjom, kiek kainuoja šitas kilimas. Galvojom, gal salionę pakabinti, bet ne už 800 eurų. Mes tačių pinigų net nesivežiojom. Aišku, ne taip, kaip girdėjom Turkijoje, kur Turkijos sultonam, bet ir 500, ir 1000 eurų kainuoja kilimas. Maroko kilimai dar vadinami berberų kilimais, nes juos gamina įvairios berberų gentys Šiaurės Afrikoje ir Saharoje. Kiekviena gentis turi savitą stilių, jų dizainas perduodamas iš kartos į kartą. Tiesa, pastaruoju metu kilimų audėjų mažėja, tad šie meno kūriniai ateityje gali turėti ir išliekamąją vertę. Lietuvoje tokio rankomis austo kilimo kaina prasideda nuo 400-500 eurų ir gali siekti 2500 ar net daugiau. O, Jėzų, kiek čia dar viską.
kilimai iš viršaus su kutuosais, apačioje betai, bet čia skaitos taisyklingas virpimas, ne kai pradedi nebebūna kutuos, o gale nupjauna ir palieka, tai vat marokietiškas kilimas yra vienoje pusėje nupjauta, kitoje pusėje kutuosiukai. This is beginning for work, and this is... Šis kilimas buvo pradėtas austi nuo viršaus link apačios. Visur kutai žymi audimo pabaigą. Ir vienas krito ją, kitai jis ten gal prašė 300 eurų už tą kilimą. Mes kažkaip sugalvojom, kad vis dėlto galėtumėm jį kaip nors parsivežti. Turėjom idėją, kaip? Derėjom. Gerą kainą. 250 eurų. Didelį kilimą. Džiaugsimės, prisiminsim Maroką. Įdėm ieškoti pinigų. Ačiū. Didžiąją dalį kelio važiavo ant dujų balioną viršui su pritrauktas su guma. Mašinai taip nėra vietos, dabar bus dar mažiau. O paskui iš Ispanijos iškeliavo į Lietuvą, kai grįžinėjom. Atlaso kalnai driekiasi apie 2000 km per Maroką, Alžyrą ir Tunisą. Aukščiausios viršukalnės dunkso būtent Maroke, bet šią akimirką į jas nekopsime. Mus domina kilometro aukštyje įsikūręs Varzazato miestas, į kurį atvykstame su keliauninkais iš Lietuvos. Gladiatorius, mumija, paskutinis Kristaus gundimas, Arabijos Lorencas – tai tik dalis visame pasaulyje populiarių filmų, kurie buvo nufilmuoti čia. Varzazate įsikūrusioje Atlas studijo, vienoje didžiausių planetoje pagal užimamą žemės plotą kino studijoje. Net 30 tūkstančių kvadratinių metrų tiek driekiasi Maroko Holivudas. Kleopatra, Asterixas, Obelixas. Nu, aišku, scenos atskiri dalykai, kurie ten buvo filmuojami. Tą dieną neturėjom pasiruošę pietų, tai kaip šiandien atsimenu, šventą lašinį valgėm prie Korzazado studijos atvažiuojam. Karšta, sakau, aš kaip noriu valgyti, žinok, neinu aš jokio studijos. Nors lašinių, nu tai lašinių tai mes visada turim. Nieko nepasigaminam šiandien. Greitųjų. Visą laiką gelbsti juodą duoną ir lašinį iš Lietuvos, kad badu nenumirtum, tai... Jūratės duona visada važiuoja, ačiū, kad jinai kepa, mes ją valgom. Cibuliukas. Pasipjaustėm lašinio svogunėlio pomidoriuko su juoda duona. Aš dabar dar nenoriu lašinio taip smarkiai, kaip tada norėjau, bet kaip skaniai privalgėm. Kaip pasakytų Vitaldas Milius, aš dirbau Vilniaus autobusų parke ir aš čia visus autobusus žinau. Ir tos Atlaso studijos prieigos tokios irgi įspūdingos. Įėjus, matai, paliktas tų filmų filmuotų dekoracijas. Dalykai, kurie buvo naudojami filmuoti gladiatoriams. LRT nėra, bet jau turėtų pakabinti. O čia blyna. Pritemta kažkokių automobilių iš kitų filmų filmavimo. Sakė, mašinai sveikas, autobusas filmuotas filme Operation. Pagrindinisgi herojus čia vairavo vežį biletėlį plėšytoje. Su gidu, kuris pasakoja, kur mes čia atėjom, visai žaismingas pasivaikščiojimas. Sakė, einam žiūrėti, Aladino. Kur Smitas vaidino Aladinį. Šioje vietoje buvo filmuotas filmas Aladinas. Prancūziškai Aladenas. Amerikietiškai Aladinas. Ir dabar dar Marokė taip atrodo. Aikštės. Tik Almos ten nėra. Tai daug visokių įdomių filmavimo aikštelių, kurios paliktos dabar lankymui. Ir matytų filmuose, ir užmirštų, bet tu persikeli mintimis į tą matytą juostą. Kokie miestai iš akmenų. Taip atrodo dekoracijų sienos, surištos su gipsu pritaisyta. Netikėkit televiziją ir net netikėkit tūkstančių pasaulio stebuklų.
Viską mes iš makroflekso irgi darom. Varzazatas ir jo apylinkės tarsi vartai į Sacharos dykumą. Kartu su masliais Atlaso kalnais tai sukuria nepamirštamą kraštovaizdį, kuris pagal poreikį gali imituoti ar suvaidinti daugelio šalių natūralią aplinką. Tai įvertinęs apsukrus verslininkas Mahometas Belgmi prieš 40 metų čia įkūrė kino studiją. Dabar ji populiari ekskursijų kryptis. Nilo perlas, Aladinas, Asteriksas ir Obeliksas, Misija Kleopatra, dalis televizijos serialo Sostų karai – tai dar keletas brangakmenių šios kino studijos karūnoje. Beje, išduosime paslaptį. Čia jau ruošiamasi filmuoti antrą gladiatoriaus dalį. Filmavimai, bet ten Game of Thrones buvo filmuojama. Dabar uždaryta laikinai. Jie atsivežė 200 žmonių iš Kinijos filmuoti filmai. Bet čia tik rėkmenys. Pagaliau. Statoma filmavimo aikštelė Gladiatorius 2. Ir ten bus filmuojamas kažkurios scenos, bus naudojamas kažkurios sakykime, aikštelės iš esamų pakeitus ten dekoracijas. Tai kalėjimas iš filmo Gladiatorius. Atsimenu, kaip čia kalėjime sėdėjo kaliniai prirakinti. Alma Teatro. Taip iš išorės atrodo senamestis, iš molio, taip vidui va galim pasivaikščiat. Gidas, kuris iš karto randa kalbą, grupė vaikščiom gal mes 6 ar 8, ten iš kažkurio filmo iš karto paima sceną. Žaidžiam žaidimą. Čia atsistosi. Ir buvo suorganizuotas netgi scena iš Kleopatros filmo. Visi, kas vaikščiom po tą studiją, buvom dalyviai to siužeto. Tai tokie. Nu, dar vienas Kleopatra laukia svečių. Duris atsidarom, jūs čia duris atsidarom. Kas čia bus, tu net užmiršęs tą filmą, kaip atrodo. Jis išsitraukė savo telefoną, su tavo telefonu filmuodamas. Paleidžia muziką iš Kleopatros, padaro tą visą reikalą, visi sėdim, žiūrim, o va, žiūrėk, filme sudalyvavom. Tai toks žaismingas reikalas. Ta scena, va, kaip čia dabar ir Bredas Pitas, va, čia buvo, ir čia tas buvo, ir čia visi buvo, visur čia viskas buvo, čia žvaigždžių viešbutis, žinai, tai... Jo, Kurzazada, manau, kiekviena pasaulio video filmų žvaigždė, tai žino šitą. Juodos kolonos, matė Asterikso Beliksė, bet tik juodos kolonos. Bet čia pagrindinė dalis. Kiek makroflekso gero prigrūstas. Jeigu nepasigiria dėl mažųjų filmavimų, ten reklamų kažkokios atskiros stovi, boksai, kur kažkokie tai planetų, sukimosi reklama ir ten paskui išlenda kažkoks brand pavadinimas, žinai. Bet va čia filmuota ir įdomiai padaryta, kad nu, ten nesuprasi, kaip tos planetos sukas, o ten realiai ant šniūro. Tai, kad tavęs kometa nenutrenktų. Ant šniūro prikonstruota, apšvietimas, pusę matos. Oi, Kurzazadai važinėjant ir priemiesčiuose yra nustebino vienas kaimelis pastatytas. Stovi senoviniai amerikietiški biuikai, ten tos čia garažai, nu, nesumaišysi. Amerikietiškos bačkos metosi nuo kūro, nu, toks amerikietiška aplinka. Paskutinės 200 mylių nebus kūro, bet ir angliškai. Lėlyčio istorijos. Čia filmuotas filmas The Hills Have Eyes. Nereikia įsivaizduoti, kad atrodo taip kaip Universal Studios, nes mes Floridoj buvom iki jų nuvažiavę ir bilietai kainavo gal ten $270 vienam žmogui pasivaikščiot. Viskas paprasčiau. Čia turbūt galėjo kainuoti iki 10 eurų. Nu, jis nėra panašus į Universal Studios. Jis labiau toksai, gal labiau atviresnis turizmo traukos centras. Pamačiau bityną kalno papėdėj, užsukau, tai per vieną sekundę ir jo aš jau stoviu bityne,
tas berniukas iš karto, aš taip išėjau eiti, jisai į namelį ir atbėga jau su tuo užsidėti, žinai. Na, sakė duos užsidėti. Maskė, kaip bitutės laikos. Pas mus bitės nebūtų iš karto puolę atakuoti. Aš buvau nustebęs, žinai, tu priartėjus, tikrai ir nusiprausęs, ir nepachmelingas, joks senai. Ir tu pajunti, kaip į veidos rytį vyksta, ataka. Tai pas mus nėra tokio agresyvumo. Pridėjau reikalingą įrangą, kad nesugeltų veidėlę, sako, afrikietiškas bitutės yra ganėtinai piktos. Jau būčiau įsektas konkrečiai, žinai, aišku, į rankas ne, bet jos įva į tą viršutinę dalį. Šimtai aviliukų, mažučiai po vieną lizdėlį. Bitelės kažkiek stambesnės. Nečia kas įgėlė, kažkoks tai. Nesiplaunantas, išgerk nuo alergijos kokią tabletytę. Tai ten apsižiūrėjom, bitininkas iš karto atsiregė korį, įdėjo lauktuvių, nes ten kitaip nebūna, žinai, tie žmonės va tokie, jisai, jeigu tu jau užsukai. Ai, korių įdėti nori. Suras kokį indėlį, įsidedam korių. Jo. Yra tokia patarlė, sako, kad pas tave svečių nebūtų. Jeigu nori ką nors atkeršyti, kad pas tai svečių, nes svečiai tai yra turtas. Ir čia, žinai. Dėka Audriaus ir Almos užfiksuotų vaizdų, mes taip pat galime trumpam pabėgti nuo kasdienybės ir mintimis pasinerti į paslaptingą kino industriją bei senąją Afriką, kurioje kaunasi berberų gentys, karaliavusios čia iki arabų užkariavimo 7-ame amžiuje. Kaip dekoracija mums pasitarnaus iš molio ir šiaudų drėbtas Ait Ben Hadu miestas, nuo Varzazato nutolęs 27 km. Būtent jis vadinamas Maroko Holivudu. Šio miesto gatvelės matė Aleksandro, Babelio, Dangaus karalystės ir kitų istorinių epų filmavimo grupės bei ryškiausias Holivudo žvaigždės. Įdomus miesteliukas. Šitas objektas taip įdomiai ir smarkiai lankomas, bet norint jį ateiti, reikia eiti per maišus, pripiltus smėlio, vandenį, kaip per akmenis. Ir sustatė, aišku, jaunuoliai, kurie pasisiūlė pervesti per tą upę. Aišku, ne už ačiū. Pasidavėj berniukam. Griebė už rankų vestu. Griebė už rankų. Į priekį pasinaudojau pagalbą, atgal jau pati parliuoksėjau. Supratus, kad čia jokio reikalo nėra čia niekam lydėti. Įėjimas toks irgi, kaip dažnai būna praeiti, turi pirmiausia kažkokius tai turgelius, tada kokie nors vartai, kažkoks įėjimas į miestelį ir ta pilis tokia įėjus irgi nepanaši buvo truputėlį pradžioj į tą vietą, kad jinai yra kaip lankytina vieta, nes vyko kažkokie tai darbai, ar restauracijos, ar remonto darbai. Žmonės dirba. Ir vietiniai žmonės dirba. Kas gyvulį kokį tvarko, kas ten kalą kažką mūrėje, biškį tvarko savo tą pilies dalį, kuris jį gyvena. Su savotiška labai statyba, bet ten jokių vinių, aišku, molis, šiaudai, stogai. Sąžiningai pasakysiu, kažkada galvojau statyti namą iš molio, šiaudų ir vaikam duoti vardus Čiukas, Paršiukas ir Knysliukas. Molis ir šiaudai nėra pati ilgamžiškiausia statybinė medžiaga. Neprižiūrima, ji tarnauja tik keletą dešimtmečių arba iki smarkių liūčių.
Tačiau 1987 metais į UNESCO pasaulio paveldą įtrauktas Aid Ben Haddou miestas atstatytas ir prižiūrimas kaip vienas geriausiai Maroke išsilaikiusių molinės architektūros pavyzdžių. Pikti liežuviai plaka, kad ypač rūpestį juos stiprina Holivudo žalieji pinigai. Berniukas atsirado visiškai netikėtai, pradėjom vaikščioti po pilį. Prakalbo angliškai, klausė, gal reikia pavedžioti gidų pabūti. 22, man atrodo, metų, Sabiras. Sabir. Aš Sabiras. Mano vardas Audrius. Ir Audrius. Alma. Alma, malonu susipažinti. Kiek čia kainuoja? Jisai sako, 100. Tų pinigų, nu tai 10 eurų. 100. Tu jokauji. 100 dirhamų. Aš sakau, kaip dėl 50? Na, jis taip, žinai. Nu, gerai. Pavakarė buvo turbūt, nes jau buvom paskutiniai jo klausytojai pasakojimu. Nu, tai susitarė man ant 50 ir tiek, bet jis buvo toks nuoširdus ir taip visur vedžiojo. Ir kai mes finišavom, aš sakau, aš tau duosiu 100, dėl to, kad, nu, aš norėjau pamatyti, kad tu labai stengiasi ir gavo jisai tą 100. Tai ne dėl pinigų, o šiaip jisai berberas, 22 metų. Su nuoširdumu ir šiluma pasakoja apie tą savo bočių ir protėvių gyvenimą šitoj pily. Taip maišomas molis. Tai sunkus darbas. It's a hard work. It's a hard work. Yeah. It's a hard work. Just 2 weeks ago. Praėjusią savaitę labai smarkiai lijo. About the roof. Vanduo bėgo visur. Per stogą į kambarius buvo labai sunkus metas. Hard time. Three places. Two. Šeima gyvena. Tai gyvenamieji kambariai. Šiame gyveno šeima, bet išsikraustė į naują kaimą. A, tai čia mums paliko. Čia vaikų patalpa? Kambarys sakė vaikam. Nu, metras. Toksai 70 aukščio. Čia šeimos laikydavo galvijus, gyvūnus. Bokštam. Oh, kažkur užlipom. Berberų šeimos pasirinko šią kalno dalį, nes joje yra olų. Caves. Urvų? Taip, urvai yra namų viduje. Mes jau žinome, kad Medina reiškia senamiestį, tad susipažinkime su dar vienu žodžiu. Kasba. Išvertus būtų tvirtovė ar pilis, kurioje gyveno vietos karaliukas. Ir tada mes leidomės į Kazbiro senovinį miestą. Labai gerai išsilaikęs. Jame dar gyvena žmonės ir laiko gyvulius. Berberų genčių tvirtovės, gynybinės tvirtovės. Sako, va čia yra žydų sinagoga. Sako, kaip čia dabar tie žydai? Sako, žydai įkūrė mūsų šitą vietą. Vaikštant po miestelių matosi langai šešiakampės Dovido žvaigždės formos. Apie kambarius, kur kodėl kokios spynos, kur kodėl kokios durys. Medinė spyna žydų sugalvota, sakė. Čia užraktą sukūrė žydai. Viduje yra skylės, atitinkančios šį raktą. Dabar užrakinta, reikalingas raktas. Įkišus raktą, atsirakina. Įspūdinga molio architektūra, daug visokių senovinių smart dalykų, inžinierijos. Vanduo bėga per bambukų ertmes arba prasisunkia pro tarpus. Susidaro druska, kuri neleidžia vandeniui tekėti sieną. From the river, not wind, to the wool. Gražu čia, tikrai gražu. Geriamo vandens jie važiuoja 2 kilometrus su vežimais į grėžinį, kažkokį šulinį nuo tvirtovės, nes tas vanduo, kuris teka upėje ir yra atvestas akvedukas, tai jį naudoja tik tai laistyti daržovėm, man atrodo, ir tik daržovėm, kurios nebijo sūraus vandens, nes vanduo sūrus. I have to try. Turiu patikrinti. Na, sūrus vanduo. Not salty. Jis nėra sūrus, bet ir negėlas. Nežinau. It's salty, yes? Taip, jis sūrus. Sakė, kai kurie berberų žmonės
geria vandenį šito griovio ir serga dantų ligom kažkokiom baisiom. Galima užeiti, pasižiūrėti, kaip gaminami tie kilimai, kaip kažkas audžia, kažkas, nu... Moterų kooperatyvas. Sakė, neina į mokyklą, eina austi. Jie tokie pilni gyvybės, pilni žmonių, pilni amatininkų ir žmonės kažkas stengiasi parduoti, parodyti, papasakoti tai. Šitoj pily buvo filmuota scena iš gladiatorių kažkokio pasitikimo, nes buvo pastatyta atskira arka. Matai, šitam kaimelį irgi Game of Thrones buvo filmuojama ir arena buvo pastatyta. Užvedė iš kitos pusės, sako, o dabar va čia vėl statoma dalis pilies, kad iš kitos pusės net pažįstamas vaizdas būtų, irgi bus filmuojamas antras gladiatoriaus filmo. Sveiki, gladiatorių vėl čia filmuos, nu antrą sezoną. Nu viduj jauti paslapties tokį kažkokį jausmą, kad nu paslaptinga. Išsilipam į viršų, vėjuota. Visas tas miestelis taip ir eina į kalną, į kalną, į kalną ir paskui labai graži panorama viso miestelio atsiveria. Čia būdavo ir stebėjimo bokštas, kur praneša visai apatiniai, kas bacha daliai, kas atvyksta, kas išvyksta. Opa, nestabdyk ir ženk iš karto, tau iš masės gausis įėjimas. Pasakai, pasakai. I love this woman. Myliu šią moterį. Ji be baimė. Artėjant prie Marakešo, keliauninkus pasitinka gamtos oazė, dar vienas Maroko perlas – Urikos slėnis kalnų papėdėje. Čia pakelėse įsikūrė daug vietos amatininkų krautuvėlių, kur galima įsigyti dar vieną šalies simbolį – indą mūsų jau apkalbėtam marokietiškam troškiniui tadžinui gaminti. Jam nereikia papildomų riebalų, o maistas niekuomet neprideda. Iš pradžių patraukė akį, kad labai daug molio kasyklų, labai daug pečių pakelėse, kur žmonės lipdo gatvėj, kiša užmūrėje į pečių, traukė ir gatvėj krautuvėlės, parduotuvėlės. Tie visi tadžinų moliai, uzbonai, viskas, kas mieste, galim sakyti, kainuoja 2-3 kartus brangiau, šitame slėnėje toks dirbtuvių slėnis. Keramika mano šeimos tradicijos. Daugybė įvairiausių vazų, visokių kriauklių, bliūdų, ko tik tai nori. Nuo natūralios molio spalvos iki apdirbti jau ten glazūruoti keramiką ir įvairiausių didžių formų spalvų, asočiai, dar kažkokie dalykai. Nu, išsirinkai vazą. Sustojom pasidomėti, o ten ant sienos lipdomi blinai pradžiovinama masė, tada ta masė keliauja į vidų, ten berniukai išminko tą molį ir daro įvairių formų puodus. Sukdami pedalus su kojom ir su diržais įvairiom, ten tom technologijom, lėčiau, greičiau. Long time ago use it wood. Prieš daug metų naudojame kietų kuro krosnis, bet jos per daug dūmijo. Todėl jas atidavėme kaimo žmonėms, o patys naudojame dujinės krosnis. Nu gražu, įdomu, dirba, tikrai tikra. Ir keramika, ir kriauklės, ir visokie uzbonai, bidonai, viskas iš keramikos gaminama, nes turi daug molio. Aukščiausia Šiaurės Afrikos kalnas – Tupkalis, jo papėdėje įsikūręs Imlilio kaimas. Iš jo kopiama į viršukalnę. Kaimas – autentiškos dvasios. Čia filmuota dalis tikrais faktais paremto 1996 metų filmo Septyneri metai Tibete, kuriame vaidina Bradas Pitas ir lietuvių kilmės aktorė Ingeborga Dapkūnaitė.
tu įsivaizduok, kad Bretas Pitas žiūris, senas dabar būdamas į savo filmą jauną, kuris buvo Tibete. O dar Tibete nėra buvęs, o visiems pasakoja apie 7 metus Tibete. Nu, tai kokia, ar čia televizija neapgauna? Nu tai tikrai ne dėl Bredo Pito filmo ten vaidybos važiavome tą Imlil, nes pats miestelis tai labai gražus. Imlil miestukas, aišku, tad žinai, kelimai, riešutai. Datulės. Valgysim datulės. Kepinas. Nėra didelis, toks visai jaukus, kompaktiškas. Aplink, kadangi kalnuota vietovė, tai netrūksta krioklių. Vandenukas bėga kiaurai per namą. Tai galima iki tų krioklių eiti ir pėsčiomis, galima joti ant žirgų. Su žirgais tokiais jau kalniniais tikrais. Vietinė savivaldybė, žmogučiai su įsijūdo su arkliukais. Iš kito krepšio, iš savo nebe. Labai daug vietų, kur galim pravažiuoti su automobiliu ir mes ten tą. Visą aplinkim Lilo tikrai apsukom nu, didžiulį ratą, ieškodami ir nuotykių, ir vaizdo į Taupkalio kalną. Visur bėga upeliai, vanduo, tirpstas sniegas, policijos daug, saugo miestelį. Parduotuvėlės ir krautuvėlės, kurios nuomoja įrangą. Katės, slydės, batai, tokie alpinistiniai dalykai. Man jis iš karto yra vienu žingsniu aukščiau, nes ten susirenka jau dalis žmonių, kurie yra pamišę dėl kalnų. Gražus miesteliukas toks. Dar nesuprantu koncepcijas, bet iš čia turbūt vien tik haikinimų. Daug čia visko. Kempingų restoranų. Avis antram aukšte gyvena. Nu, jeigu yra vietos antram aukšte, kam jiems gyventi pirmam? Reik da mėgst. Man mačiutė džinsus buvo da mėgstus. Nieko, išvažiuosim gal kaip nors vis tiek. Važiavom žiedą aplinkui per krioklius, siaurom gatvelėm, vos mūsų automobilis pralenda jau iš kaimų į kaimus. Tokį apžvalginį pasivažinėjimą. Sakėm, praeitą ar už praeitą naktį nurėdėjo bundulis. Gal reikia važiuoti tolyn, kol neparėjo antras. Vėlgi vidury niekur kažkur tai kalnuose ir batos atsigėrėm, nes ten tokių būna žmonių, kur atsidaro prie namų. Priskinė mėtų ir dabar padarys mums arbatos. Štai. Arbatos gėrimo vietelė ir gali atsisėsti ramiai, pamedituoti ir atsigerti vietinės arbatos. Saldus daiktas. Na, cukrus pagėrsim, kaip reikia. Gražiai gamta, iš tikrųjų, pavasaris čia gerokai vėluoja. Jo, slyvų jau beveik nėra, pumpurai dar tokie. Visur, bet jie, žiūrėk, sluoksniukai, šlapė, tai žolytė ir jinai gražiausia žalia žolė. Visur laistymas, visur žarnas. Čia į kaimą nueina vanduo, matai žemyn padaryti supilimai. Nelabai šiandien noriu tą Marakešą lysti. Turbūt reikia nakvynę susirasti prieš važiuojant. Jaukus kalnų miestelis ir tai toks vartai į Taupkalį. Aukščiausias Maroko taškas. Taupkalį nacionalinis parkas. Daugiau nei 4 kilometrus į dangų besistiebiantis Taupkalis, kaip minėta, yra aukščiausias kalnas Šiaurės Afrikoje. Būtent jam turime būti dėkingi už nepakartojamo grožio vietovę, palikusią įspūdį ir daug mačiusiems keliauninkams iš Lietuvos. Įdomus faktas. Pirmą kartą oficialiai į šį kalną užkopta lygiai prieš 100 metų nuo tada, kai ten lankėsi Alma su Audriumi 1923 metais.
Sniegiukas prasidėjo. Ai, kaip čia gražu užsikorėm. Įdomu, koks čia aukštis, reikia paklausti. Tai buvo mūsų pirmas sniegas po to, kai mes išskridom iš Lietuvos. Ir man teko anksčiau, būnant Maroke, matyti sniegą. Ir gal netgi aš ir laukiau to kontrasto, nes tada tas kontrastas duoda tą šalčio pojūtį. Nesakau, kad labai norisi miegoti ten šaltyje. Esam 2300 metrų aukštyje. Dar yra sniego. Temperatūra apie 25. Ateik dabar. Ateik. Aukštyn į kalnus, gražin ir atrodo, gal čia nakvosi. Šiuo metu, bet nematau, kur nakvoti. Nusileisti kažkur vėl atgal į miestelį, į slėnį, būtume su šviesa nebespėję, tai ieškojom kažkur kalnuose, užuovėjos, kur galėtume apsinakvoti. Kelias toks į viršų. Paskutinis bandymas rasti nakvynės vietą kalnuose. Dėl ko? Dėl to, kad reikia plokščios vietos. Vis tiek mums reikia daugmaž atsistoti kelių laipsnių, sakykime, lygumų, nes paskui išsilygini su akmenim, išsilygini su kilnojimo automobilio pagalbėm. Man dabar yra reikalovių ir apsisukti. Kilom tokio serpantinų, čia liktai vaikai kažkokį kvadratą ant posūkio žaidžia, nes ten šitai, kai prameti kamuolį, jie saugo kamuolį, nes tada nuskrenda kamuolys, tada iš akmenų gal mėtosi. Na, vaikai sėdi savo. Žaidžia futbolą. Geras. Bandžiau. Ką jis čia veikia? Kaip štalipiai. Atsiradom prieš kaimuką tokią fainą atskirą aikštelę, kur niekam tu netrukdai, atsistojom, o viskas faina, žinai. Ir Almutė pradėjo valgį daryti, aš ten su dronu apskraidžiau kažkokius dalykus, kuriuos norėjau pažiūrėti. Su vaizdu į kaimelį, galvom, čia tikrai niekam netrukdysim ir jau palapinė pakelta, aš darau vakarienę. Pradžioj privažiavo, matomai žmogus iš darbo gal važiuodamas. Labas, jūs kalbate angliškai. Da-dam. It's a present. Tai dovanos jums. Just give you... Liepkite jiems mokytis anglų kalbos. Sveikinasi visi čia, viskas bus gerai. Bet taip nebuvo, kad nebūtų blogai. Bet dar nepabaigus daryti vakarienės, atvažiavo dar kitas dėdė su motociklu. Jisai čia sako, aš čia esu valdžios atstovas kažkoks seniūnas. Ir jisai sako, jūs čia negalit nakvoti, jūs turit nakvoti kokiam nors viešbutį, arba prie kokio nors žmogaus. Jisai mums pareiškia, kad mums čia nesaugu. Mes klausom, kodėl nesaugu. Todėl, kad čia kažkada, tai 18 metais, dvi mergaitės keliautojos dingo. Šituose kalnuose, tai reiškia, vat, ten kiek akis mato, kažkur dingo dvi mergaitės, turistės. Paaiškinimo nėra. Geranoriškas marokietis įspėjęs keliauninkus dėl pavojų tikriausiai turėjo omenyje prieš 5 metus įvykusią tragediją. Tada du žygeivius iš Danijos ir Norvegijos netoli Imlilio kaimo nužudė islamo teroristai, prisiekė ištikimybę islamo valstybei. Vienai aukai nukirsta galva, o žmogžudystės nufilmuotos ir paskelbtos socialiniuose tinkluose. Tačiau palikime tragedijas praeityje ir vykime tolyn. Paskui aš jam sakau, aš dabar negaliu va taip atsistoti ir važiuoti. Sakau, man reikia pabaigti daryti vakarienę. Sakau, norim pavalgyti. Nes viskas galvoju, dabar kur man dabar dėtos karštus puodus, bliūdus ir visa kita. Sakau, gerai, mes pavalgom, pabaigėm vakarienę virti, pavalgom ir važiuosim. Tai jisai stovėjo, laukė, kol mes pabaigsim viską daryti.
atsirado kažkoks idėjinis dėdė, kuris sako, kad čia draudžiama miegoti. Palaukite, leiskite man nufotografuoti jūsų pasą. Kodėl aš turiu jums rodyti savo pasą? Turiu deklaruoti vietos valdžios institucijai apie čia nakvojančius žmones. Suprantate? Ir mes šį porą valandų sprendžiam, kur miegoti, nes absoliučiai tamsu. Naktis. Dabar jis nufotkint mano pasą ir aš važiuosiu kažkur į kaimo teritoriją. Ir nusprendėm pavalgę, susiviniojom ir kad neerzinti jų, sakau, važiuojam žemyn, kažką susirasim. Įsirėžęs į tą naudojimą. Sako, tu nebūtinai turi mėgoti ten į vidų, bet tu čia turi nakvoti prie sodybos tos. Ir jisai turi būti atsakingas. Klausė, ano, sako, tu būsi už juos atsakingas. Aš šitam sakau, tu būk ramus, sakau, čia nesąmonė. Mes dar tenai 10-20 minučių kalbėjom. Mes dabar čia į tą gardą važiuosim. Aš neįvažiuosim. Tai tas žemyn valandą laiko gal važiuojam tamsoj serpantinais, viniojom, kaimas po kaimo, šviesos po šviesų. Kažkur nurasim kitą vietą, tai kiek ten sugebėjom nusileisti toliau iš to miestelio, kad antrą kartą neaplankytų mūsų tas pats dėdė. Jau buvau matęs kažkur, mes iš jo kažko nepirkom ar kažko nedarėm. Čia jums galiu duoti pinigų, sakau, kiek to reikia sumokėti, sako, aš ne dėl pinigų atvažiavau. Ne pirmą kartą gelbėjo mus prieš gaisrinės tarnybos pareigūnai ir stadionai. Sustojom, o čia šlaitas didžiulis kalno, sakykim, siena tokia. Ir jau vėl liktai bandom įsikurti. Ateina dėdė beldžiai duris. Sako, nu čia dabar kas? Atsidarau, žmogus sako, tu patrauk tą mašiną, nu, dar arčiau kelio, nes čia, sako, jeigu virs, tai bus blogai. Nesibaigiančias istorijos. Jis logiškai viską pasakė, jis kalnėtis. Man atrodo, kad 3 metrų užtenka, jis supranta, kad 10 reikia metrų, kad, nu, būtų saugu. Nu, taip dar patraukėm tą automobilį jau su pakeltą palapinę. Bet šiaip viskas Marokė yra tikrai gerai. Vienas kitas dėdė dar niekam nepamaišė ir nesustabdys mūsų laisvo keliavimo po pasaulį. Mušam įvartį. Kampinį, jeigu reiktų mušti. Futbolo aikštė, kurios vidury praeina kelias iš miesto į miestą. Važiavome į Marakešą. O tai Marakešas, tai jau yra kietai. Marakešas, nors ir tapęs neoficialiu Maroko simboliu, pagal dydį tik 4th šalies miestas. Bei vienas iš 4 Maroko imperatoriškųjų miestų. Įkurtas prieš 1000 metų, jis 2 kartus buvo valstybės sostinė. Vakariečiai net žodį Maroką sukūrė iš Marakešo pavadinimo, nors arabiška šalies pavadinimas išvertus į lietuvių kalbą reiškia vakarų žemę. Marakeše gyvena daugiau nei 1 milijoną žmonių, o bene labiausiai miestą garsina senamiestis, įtrauktas į UNESCO saugomų objektų sąrašą. Ir be abejo, turgus. Atvažiavome į Marakešą, pasistatėm saugomam parkinge automobilį. Pasistatai mašiną parkinge, už pinigus ir vis tiek randi užstatytą. Almutė visą laiką svajojo Marakešą pamatyti, prašom. Marakešas. O, jeigu kalbėti apie arklius, kurie įkinkyti į vežimą, ir čia vat Marakešė yra 1000. Eilė stovi ir visi laukia, ką pavežti. Marakešą kitaip nieks neįsivaizduoja. Didelis judesys, daugybė žmonių, toks širmulis, kaip, nu, kaip reikiant. Bandom. Tikrai. Ypatingai gražus, didelis, spalvingas Marakešo turgus. Čia tavo.
Sakoma, kad tikriausia Marakešo dvasia jaučiama Džema Elfna aikštėje, į kurią panašios pasaulyje nėra. Tai ir parduotuvė, ir restoranas, ir gatvės teatras, ar net cirkas su gyvačių kerėtojais po atviru dangumi. Žinoma, netrūksta ir sumanių apgavikų, reikalaujančių pinigų iš turistų už nuotrauką ar laikiną tatuiruotę, vadinamą chna, kurios jie net neprašė. Tačiau jų agresyvumas tik vaidyba, kuri subyra sulaukus tvirto atkirčio ar ryštingai aukai pasišalinus atokiau nuo sukčių. Ir nors įkyrus prekiautojai daugelį erzina, sakoma, kad Marakešas miestas, į kurį kas kart norisi grįžti. Jis pakeri nepakartojamą aurą. Tai Marakešė iš tikrųjų prie tos senamiesčio jau yra tų chanų su gyvatėm, kur ten kobrom duduoja viską. Kas vyksta, nu, didžiulė pramonė turizmo, nusifotografavimo, grojimo būgnais, pinigų ištraukimo iš žmonių kažkokiais tai ratais, kvadratais, kažkaip tai tau sako, jo, filmuok, kai tu pradedi filmuoti, tada jisai po baigęs du didelę groti ir jau kai lupos pasidaro tuščias, tada jis pradeda kalbėti apie pinigus, sakau, ne, žiūrėk, ateik, aš ištinu viską. Man nereikia, sakau, čia tavo vaizdas tom gyvatė man 100 metų. Na gerai, tada netrink, žinai, bet šiaip tai pinigų. Kas ten vaikšto su kokiais balionais, ar ten koksai klaunas, ir jeigu jau tu ten su kažkuo, tai ten, tarkim, prieėjimai su fotkinai, arba sustoji, pasižiūrėjai ir kažką pafilmavai, nu tai tada jau, aišku, jie prašo pinigėlių. Pasivaikščiom po prieskonius, pasėdėjom terasoj, pažiūrėjom tų visokių atrakcijų muzikantų, kaip berniukai su karučiais tempė lagaminus į viešbučius. Medinoje vėlgi neįvažiuoja man niekas. Tai gal irgi kokia rinkiminė kampanija? O, kiek čia visokių laikiukų spalvotų. Sveiki atvykę į Maroką. Geras maistas, gera kaina. Buvo labai įdomu stebėti tą visą šurmulį, tą visą judesį, kaip tie žmonės, kaip skrusdėlytės laksto ir kiekvienas vis kažką pardavinėja, kas kokius ten papuošalus, kas vaisius, kas daržovės, kas dar kažką. Taip. Per tą laiką užsikūrė fabrikas, aikštė visą prisistatė tų mėsininkų, kurie verda kepą, daro tuos ypatingos skonio galvos. Skanaus užkandžiaujantiems. Supažindinsime jūs su dar vienu tradiciniu Maroko patiekalu, vadinamu baola. Paprastai tariant, tai virta avies ar kito galvijo galva. Kad skambėtų gražiau, vadinsime patiekalą ėriuko galva. Viskas dėl siužeto, nieko dėl savęs. Ji nusvilinama, supjaustoma stambiais gabalais ir su prieskoniais troškinama garuose arba greitpuodyje. Galima valgyti troškintą, galima papildomai apskrudinti ant žarijų. Šį patiekalą ypač mėgsta musulmonai, pavyzdžiui, atlikdami šventos piligrimystės į Meką ritualą, kai aukojamas gyvūnas. Šiam peščiomis ieškoti jaučių ir rožių galvų valgymo procedūros. O tą baolą ne visur gamina, ne visi daro, bet Marakeše, tam pagrindinėje turgaus aikštėje, būna kiekvieną dieną daromas, kepamas tas baolo. Patiekalas tau įdeda, verda galvas, tai įdeda ir akių, ir pažandžių, ir dantį gali rasti, bet čia yra baolo ir tas patiekalas yra skaniausias ir paragauti greičiausia gausi, kada daromas kiekvieną dieną, tai būtent Marakešo šitoje turgavietė ir vakare, kada jau pradeda vėsti, tie mėsininkai atsidaro savo kioskelius. Galvos tarkim dalių, ten pažandės, žandai ar ten kažkokie tai liežuvis. Tai man kažkaip tai tas baolo priminė slėktainį. Irgi iš įvairiausių skuryčių, ten tų ausyčių, dar kokių ten dalykų. Riebalų riebalai, tokioj sriuboj verda galvą. Jo, aš mačiau gulinčią akį, mes tai atsisakėm tos akies, aš jos nebandžiau valgyti, bet tai žandai, žandenos, prieki, šnipai tie visi, pusė nosės. Skonis visai, negaliu sakyti, kad neskanu. Skonis jisai kaip ir priimtinas. Baulo. Tik tai gal tau ta mintis, kad nu, tu čia nežinai, kokia tu čia dabar tą galvos dalį valgai ir ten, nu, kažkaip gal kažkiek
nu, tau pačiam pasąmonėj truputėlį, nu, kelia tokio, nu, klausimų. Begenėlės, kepenėlės. Skonis vėlgi prieskoniai. Tokie mėsos prieskoniai, tą gabaliuką, užkandi daug, daug bulkos. Taip jisai gal daug irgi negali suvalgyti jo, nes riebus, mums neįprastas, labai neįprastas maistas. Paragauti įdomu, bet jausmas, kad būtum išgėręs taukų puodą. Kažkokiais taukais? Kabina tą aliejų, tą skistimą taukų su tą bulką, valgo tą mėsą. Jis toksai keistas, toksai vaškuotas, žinai, vaškuotas. Jeigu biškį atvėsa, tai limpa lūpos, reikia greičiau skubėti. Čia pagarba jų kultūrai, jų tradicijom, kad jau tu čia paragavai ir klausia, nu tai kaip, ar skanu. Tikrai sakau, negaliu sakyti, kad ten kažkas tokio baisaus nevalgomo. Negalėčiau pasakyti, kad kaip nors norėčiau pakartoti, bet vieną kartą pabandyti reikia. Ką žinau, mes įsidėjom ir likutį, nes nu, kaip skanu buvo, reikėjo parsinešti ir Alma tai šunimis rūpinas visada. Palikit ir mamai biškį apžoras jūs. Jums pieno duos mama. Nu, geras, geručiai. Mamai biškį palikit. Mamai palikit. Na jo, mama ir yra mama. Kitoje tūkstančio pasaulio stebuklų laidoje matysite. Didžiausi kriokliai Maroke. Kaip ten gavosi, kas ten buvo. Kaip tikras vyras parskrydai. Keli šimtai kilometrų į vieną pusę. Va dabar laikas jau dingti atgal. Automobiliai vos prasilenkė. Tarpėklį, kuris, nu, įdomu, pažiūrėti. Apsivinioja tuos apdangalus. Likom sėdėti porai valandų. Kasama būdu įsi. Koks karštas. Opa, vaizdas, nu.